Tai noriu palinkėti Jums gražaus turiningo renginio, taip sakant, būti tokiais aktyviais, kaip buvote iki šiol. Ir tikiu, kad tos naujos idėjos Jūs tik dar labiau paskatins burti savo bendruomenės į bendrą veiklą. Kad tai yra visiškai neįtikėtina, kad muziejus atsidaręs tik prieš 6 mėnesius, jau galima sakyti, jisai turi savo efektą. Pasidalinti patirtimi su jumis ir turėsim tikrai labai gerus mokymus.